tu galėtum paukoti dėl Lietuvos laisvės. Visada jaučiau skolą Lietuvai. Grėsmės akivaizdoje išeitum į mišką. Miškas man tapo antraisiais namais. Kovai be jokių taisyklių. Pasipriešinimui reikėjo kariškų principų. Struktūros, vadovybės, einamųjų dokumentų. Ar turėtum drąsos palikti viską? Tėvynė buvo mūsų šeimos pasirinkimas. Kaip aš jų visų pasilgstu. Aš suprantu, kad mano kova už laisvą Lietuvą yra kova už jų ateitį. Apkabinau ją, išbučiavau, atsižiūrėjau į ją ir į vaikučius. Ar tu dar pupytę nemiegi? Aš už tą pupytę jam taip šėriau per veidą ir pravirkau. Nes ta pupytė viena turėjo išlaikyti 5 vaikus. Adolfo Ramanausko Vanago mokytojas. Aš jo mokiausi dirbti, veikti, vertinti realų gyvenimą. Agnė Zalanskaitės filme Bučiuoju, Juozas. Geriausia šventinė dovana ramybė. Dar geresnė būtų Lietuvos laisvė, bet teks pasidarbuoti dėl jos. Filmas Mylintiems laisvę. Kino teatruose nuo rugsėjo 29.